Prieš 450 metų, 1570 gegužės 12, Vilniaus katedros kapitulos posėdyje Vilniaus vyskupo Valerijono Protasevičiaus iniciatyva, didžiulę mokslinę vertę turinčią neseniai mirusio Vilniaus vyskupo sufragano Jurgio Albinijaus biblioteką, nuspręsta perduoti tuo metu steigiamai Vilniaus jezuitų kolegijai. Taip Albinijaus biblioteka, kartu su šiek tiek vėliau jai testamentu palikta Lietuvos didžiojo kunigaikščio ir Lenkijos karaliaus Žygimanto Augusto renesansinė knygų kolekcija, tapo dabartinės Vilniaus universiteto bibliotekos pirmtakės Vilniaus jezuitų kolegijos bibliotekos pagrindu. Savo istoriją šimtmečiais skaičiuojantį Vilniaus universiteto biblioteką sukaupė nepaprastai daug – milijonus knygų ir rankraščių, begalės dokumentuose užfiksuotų minčių, vardų tų, kurie kūrė Lietuvos mokslą ir kultūrą. Bibliotekos istorijoje mūsų krašto klestėjimo atspindžiai, mokslo pasiekimų liudininkės senosios knygos, neįlinės savo vertybinėmis nuostatomis asmenybės ir jų didvyriški poelgiai. Turtingas knygų kolekcijas šiai bibliotekai dovanojo valstybės hierarchai ir didikai, Vilniaus universiteto profesoriai ir visuomenės atstovai, be jau paminėtų bibliotekos fonduose didikų sapiegų Vilniaus vyskupo Valerijono Protasevičiaus, kardinolo Jurgio Radvilos, Vilniaus vyskupo Eustachijaus Valavičiaus, Vilniaus kanauninko Kazimiero Vaišnaravičiaus, Vilniaus universiteto profesoriaus Joachimo Lelevelio ir daugelio kitų dovanotos knygų kolekcijos. Bibliotekos istorinės sales puošė žymiausi architektai, tapybos meistrai Tomas Žebrauskas, Pranciškus Muglevičius, Jurgis Hopenas, Ferdinandas Ruščicas, o jos skaityklose lankėsi ir arba skaitė garsios istorinės asmenybės Jozefas Frankas, Adomas Mickevičius, Simonas Daukantas, Simonas Stanevičius, Jonas Basanavičius. Čia dirbo ir kukli bibliotekininkė Ona Šimaitė, tapusi didvyriškumo ir nesavanaudiškumo pavyzdžių vienu juodžiausių istorijos laikotarpių. Jai už žydų gelbėjimą suteiktas pasaulio tautų teisuolės vardas. Bibliotekai vadovaujant Levui Vladimirovui, 20 amžiaus 6 dešimtmetyje atsirado unikali galimybė susigražinti apie 18 tūkstančių įvairiais laikotarpiais išvežtų vertingų Vilniaus universiteto bibliotekos leidinių. Jo dėka pirmoji spausdinta lietuviška knyga Martyno Mažvydo katekizmas yra Lietuvoje. Bibliotekos istorijoje taip pat ir negandų, kurias teko išgyventi mūsų šaliai atspindžiai. Savo pėdsaką paliko gaisrai, karai, geopolitiniai lūžiai. Pėdsaką bibliotekos, šiais metais švenčiančios 450 metų jubiliejų, paliks pasaulį ištikusi pandemija. Vilniaus universiteto bibliotekos istorija liudija, kad ji visada rasdavo jėgų atgyti ir vėl suklestėti. Bibliotekos idėja buvo tokia stipri, kad netgi 1832 metais uždarius Vilniaus universitetą, ji greitai atgimė, tiesa, kitokiu statusu, bet svarbiausia, vėl atgimė ir suklestėjo. Lietuvai atkūrus nepriklausomybę, nuolat buvo planuojama plėsti biblioteką, įrengti šiuolaikiškas skaityklas, įgyvendinti seniai puoselėtą svajonę, pastatyti naują biblioteką. Ir štai 2013-aisiais duris atveria Mokslinės komunikacijos ir informacijos centras. Jo atvirumas ir lankstumas pasiteisino su kaupu. Be mkico dabartiniai studentai net neįsivaizduoja universiteto. Biblioteka vis labiau atsiveria, perkeldama paslaugas į elektroninę erdvę, kurdama informacines mokslo ir studijų infrastruktūras, skaitmenindama mokslo ir kultūros paveldą, sukurdama prieigą prie skaitmeninių kolekcijų, rengdama unikalias parodas bei Lietuvos bendruomenę telkiančius renginius. Visais istoriniais laikotarpiais, sėkmės periodus ir nesėkmės, universitetas ir biblioteka išgyvendavo drauge. Tad tikiu, kad ir šį sudėtingą metą išgyvensim, tapsim stipresni, įgyja naujos vertingos patirties, įsitvirtinę ir virtualioje, ne tik fizinėje erdvėje. Laikmečių įvykiai, audros ir pakilimai, kuriuos išgyvena biblioteka, universitetas ir visa Lietuva,
ne tik įrašomi mūsų istoriją, jie formavo ir tebeformuoja mūsų kultūrą ir vertybinės nuostatas. Jų atspindžiai jaučiami kiekviename mūsų žingsnyje. Jie yra mūsų stiprybė, kuriant ir žvelgiant į ateitį.